išgirdus žodį pasninkas, visiems kyla asociacija, kad tai yra tam tikras penktadieninis mėsos nevalgymas ir viskas to užsibaigia, kad tiesiog atsisakyti mėsos. Ir manau, kad atsisakyti kažko, vien tam, kad atsisakyti, būtų neteisinga. Pasninkas visų pirma man yra labai atidus žvilgsnis į save patį, į tai, kuo aš dabar gyvenu ir ką aš šiuo metu darau gyvenime ir kas mane supa. Žiūrėdamas į save, aš bandau pamatyti, galbūt kažkas mane apsunkina, apkrauna. Tai yra man atsisakymas kažkokių brangių, svarbių, kad ir netgi ir įprastų dalykų mano gyvenime. Ir pasninkas man tampa prasmingas tada, kai aš tą laiką, kurį skiriu brangiems man dalykams, skiriu daugiau Dievui. Valgyti reiškia susijungti su maistu, o Dievas yra maistas. Maistas yra kūnas, kūnas yra kančia, vadinasi išganymas. Tapti tuo kūnu, susitapatinti su juo jį valgant, tai yra įgalinti žemišką kūną, pasiekti dievišką šlovę. Pasninkas gali turėti dvi vertės. Visų pirma, žinoma, pasninkas pats savaime gali būti traktuojamas kaip malda. Tai reiškia, viešpatie, priimk mano auką, priimk mano susilaikymą, priimk mano tą kovą. Tiesiog priimk kaip maldą. Antra vertė, prisiminkim Evangelijose situaciją. Apaštalai bandė išvaryti demoną, jiems nepavyko. Jie Jėzaus klausė, kodėl? Ir tada Jėzus atsakė, šita veislė yra išvaroma tik tai pasninku ir malda. Ir jeigu, pavyzdžiui, mes turim ydą kokią nors ir bandom su ją kovoti, tai šitie du elementai yra labai svarbus. Visų pirma, žinoma, malda, kuri užtikrina Dievo pagalbą mūsų kovoje. Tuo tarpu pasninkas, jisai žymi mūsų asmeninę ištvermę šitoj kovoj su savo ydom. Ir galbūt pasninkas, va šitas gavėnios, štai pasninkas yra tikrai puikus laikas, kada mes galim treniruoti, lavinti savo asmeninę ištvermę.